Nu ką, jaunimėlis, dažnai manęs klausėt, kur aš esu, kur važiuoju, koks mano maršrutas. Tai va, mano Norvegija. Apie Suomiją jau nešnekėsiu. Tai žodžiu, kaip pasiekiau Nordkapą. Tai Nordkapas, kaip žinote, gal kas dar nežinote, oficialiai yra šiauriausias Europos taškas. Tačiau dar šiauresnis yra šitas taškelis, kairiai pusėj. Tai aš iki jo nupėdinau pėstute. Ir tada nuo Nordkapo leidausi atgal žemyn. Čia tas žiaurusis tunelis 7 km. Ir iš dalies čia važiavau pro daug vietovių, visų gal nevardinsiu. Va toks didesnis gal Alta miestas. Ir nuo Altos tikrai labai gražus peizažai prasideda, sakyčiau. Nes iš dalies šitas visas regionas yra vadinamas Finnmarko regionu. Tai čia ir šalta, ir daug vėjo, ir mažai medžių, mažai augmenijos, elniai, kalnai, samanos. Nu, žodžiu, toksai išskirtinis iš ties regionas. Ir realiai daug važiavau palei fjordus, norėjau kuo daugiau pamatyti. Ir da važiavau realiai du tokius etapus, du keltus. Vienas, tada truputį pavažiavau, kur sutikau lenkus, kitas. Ir pasiekiau Tromsės miestą, kuris yra iš tiesų sala. Nedidelė salelė, turinti savo oro uostą. Ir ten sutikau Evaldą, kas matėt iš vlogų. Ir po Tromsės, po dviejų laisvadienių, aš važiavau toliau. Tada dar vienas keltelis. Keltai dauguma dviratininkams yra nemokami, bet kai kur ir po 10 eurų. Ir atvažiavau iki tokios vietos, tiesą sakant, čia tiesiog eilinis tiltas, bet nuo čia man gaunasi ratukas, kad į vieną pusę aš važiuoju vienu keliu, o grįžtu kitu keliu. Tai va šitas salynas vadinamas Lofotenais, kas dar nežino, tai kaip skaitosi vienos gražiausių Norvegijos vietovių šitas visas salynas, iš jo į jį galima atsikelti iš Bodo miesto. Bet ką aš padariau, tai aš važiavau vieną dalį, tada padariau mažą ratuką, kur sutikau Marių. Ir po to važiavau realiai pagrindiniu keliu, padariau biškį mini apylanką per 8-15 kelią. Ir galiausiai pasiekiau, o čia va yra detaliau, Lofotenai. Tai tas A miestelis, kuris vadinamas O tariasi. Čia turėjau laisvadienį. Ir daugelis keliasi iš šitos vietos į Bodo miestą. Ir taip aplenkdami iš dalies didelę dalį žemyno. Bet ką aš padariau, kad grįžinėjau iš O. Ir realiai tuoj privažiuosiu keltą į Melbu ir jau čianais nebesiskaito Lofotenai. Tai aš dar čianais važiuosiu ir pro Harstadą ir vėl grįšiu prie to pačio tilto, kur sutikau šveicarą, kuris sakė, kad Norvegijoje jam brangiau negu Šveicarijoje. Ir nuo tada jau pradėsiu leistis po truputį žemyn. Narvik toksai yra kaip atskaitos taškas, galima sakyti. Tas karinis miestas, kur buvo žymusis Narvik karas per antrąją pasaulinį. Ir tada jau nuo Narviko aš leidžiuosi žemyn pakrantę. O kita pusė, tai jau kitoje žemėlapio pusė, bet jau daugiau nebešnekės, nes manau, čia pakankamai jums informacijos. Tai toks va ir buvo planas, kad kuo daugiau ištyrinėtos Lofotenus. Na, sakyčiau, visai pakankamai šių pamačiau, tikrai gražu ir tikrai verta aplankyti. Nu, žinoma, kaip ir Nordkapas. Tai mano Nordkapo iki O Lofotenų pabaigos gavosi maždaug apie 1200 km. Nu va, ir viskas. Palieku Lofotenų salyną. Ir dabar keliuosi į Melnų miestelį, kuris čia realiai visai net arti. Gal 15-20 minučių keltas, aš taip įsivaizduoju. Ir
smagu buvo laukti tenose, tikrai tikrai spūdingas salinas, spūdingi kalnai tokie, jie nėra aukšti, tikrai aukščiausias kalnas virš kilometro truputį, o turbūt vidutinis aukštis kalnų, tai apie 500 metrų nuo jūros lygio, bet kaip ir minėjau, prieš tai jie yra tokie tankus, smaili ir sukuria tą tokią įspūdingus slėnius tokius. Tai dabar keliaujam kelteliu. Nu, šita sala dar plokštesnė, tai visiškai lengva myti. Svarbu, kas tik tais mane pristabdo, tai vėjas, vis gan šaltas, tai noris dar labiau apsirengti. Ir šiandien dar toksai vienas netikėtumas įvyko, tai prieš šiandien didžiausia suma užbominta mano kelionės buvo apie 100, jei neklystu, 160 eurų. Ir šiandien, bam, gavau notificationą 500 eurų. Tai Ugnius Kibolis mane pamatė ir papostino postelį ir prisidėjo prie mano kelionės. Tai wow, ačiū Ugniau. Dabar prasme, ačiū visiems. Ačiū visiems, kurie prisidedat. Tačiau dar nenoriu skelbti skaičiukų, nes šiandien yra rugpjūčio 30... Oi. Jo, man tas rugpjūtis vis maišosi. Šiandien yra Liepos 31 diena, paskutinė šio mėnesio diena, ir jau rytoj skaitysiu, kad pravažiavau, prakeliavau 2 mėnesius. Tai sekančiam vloge bus daugiau statistikų, daugiau skaičių, daugiau informacijos. Taip kad šiandien tiesiog toks va mini paminėjimas, kad ir padėka jums, kad prisidedat prie mano šitos avantiūros gyvenimo, vienos iš gyvenimų kelionių, nes nu tiek kilometrų nemažai, įspūdžių daug, daug sutiktų naujų žmonių, kas iš dalies ir labiausiai gyvina kelionę. Visi dažniausiai keliauja dėl gražių vaizdų, bet pačioj pabaigoj tu dažniausiai atsimeni ne vaizdus, o žmonės. Žmonės su savo istorijom, kitom kelionėm, nurautom kelionėm, tai visgi turbūt tas svarbiausias yra faktorius sutikti naujus žmonės ir su jais pabendrauti. Kai važiuoji tiltu ir nori kažkur sustoti, pavalgyti staliuko ir staiga randi štai va tokį nusukimą slaptą ir bam, laužavietė. Staliukas, žolytė nupjauta, su panorama į pakrantę. Super, super. O jeigu įdomu, ką valgau, tai nu, čia ne pagrindinis maistas, čia nes tik užkandis. Tai 400 gramų jogurto ir tokios 4 bandelės. Čia dar 2, nes užmačiau akciją, 4 bandelės gaunasi 40 kronų, tai iš dalies po eurą. Nes jeigu perkant po vieną, tai jos įvairiai būna tarp euro ir euro 40. Tai va, 4 išausios, gan sočios. Ir toliau važiuosiu. Pailsinsiu subinę savo. Ir reikia, žinoma, mano Mustangui pasilsėti. Jis irgi dirba. Jis daug dirba. Baigiau šiandien dieną su 81 km ir užbaigiau antro mėnesio keliavimo. Šiuo 2 mėnesiai, jeigu palapiniai, sėdžiu ant dviračio, minu ir
dabar paskutinis vakaras antro mėnesio. Yra apie 5 laipsnius ir temperatūra toliau krenta. Jaučiasi drėgmė, tai tuo užsiseksiu. Eisiu pavalgyti ir miegoti. Ir super, super. Ir dar tikrai 2 mėnesiai laukia minimum keliavimo. Smagu, smagu. Patinka man palapiniai gyventi, nes čia tikrai geriau negu koks bookingas. Tu žinai, kad tau neatšauks nakvynės, tu visą laiką turėsi per lietų, saulę, audrą, visą laiką turėsi stogą virš savo galvos. Tai man palapinė toksai kaip saugumo garantas kelionėje visą laiką. Ir dar ypač, jeigu turi gerą palapinę, tai tuo labiau 9000 žvaigždučių viešbutis, kaip aš vadinu. Ir su tokiais vaizdais į kalnus. Pasaka.